Internete pasirodė video įrašas, kuriame užfiksuotas itin nesėkmingas raketos kalibr TL bandymas. Raketa buvo paleista iš fregato Marshal Šapašnikov Japonijos jūroje. Vaizdo įraše matosi, kad beveik iš karto po paleidimo raketa pradėjo chaotiškai manevruoti ir vos negrįžo į ją paleidusi laivą, o vėliau nukrito į jūrą. Iki tol iš Marshal Šapašnikov buvo įvykdyta sėkmingų kalibro NK bandymų serija, pavyzdžiui, atakuoti ant žeminiai taikiniai. Kalibr NK veikimo nuotolis 1,5–3,000 km. Šios raketos kovinėmis sąlygomis pirmą kartą buvo panaudotos atakuojant ISIS Sirijoje, kuomet jos buvo paleistos iš laivų, esančių Kaspijos jūroje.